iš depo parduotuvės negalima pirkti tokių LED juostų. Kodėl? Problema visada buvo tame, kad depo parduotuvė parduoda nekokybišką prekę. Ir tiek. Jeigu būtų geresnis patikrinimas pačių medžiagų, ne, ir prieš parduodant irgi, kad žmonės jungtų ir pasižiūrėtų, ar viskas gerai su ta juosta, nebūtų jokių problemų. Kiti sako, kad reikia būtent pasirinkti čipus, kad būtų KOP. Mano variantas rankose aš turiu SMD ir čia irgi labai puikus ir geras produktas. Žinokite, niekom jisai neskiriasi nuo kažkokių tai pagaminta vokiečiais ar mūsų Lietuvoje kažkur tai pagaminta. Pačių medžiagų kokybė daug maž visur vienoda. Aš siūlau geriau atkreipti dėmesį į valdiklį, nes pats valdiklis labai daug ką reiškia ir jeigu mes pirksim kažkokį tai pigaus segmento, bus problemų. Pradeda kažkokie tai galvos skausmai ir jie net nežino nuo ko. Kaip paprastai nuo šviesos gali kilti galvos skausmas.